Sveiki. Šiandien mūsų pokalbio tema – kaip neišprotėti. Kaip neišprotėti šiame išprotėjusiame pasaulyje, kurį kartais taip ir įvardina. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad žodis išprotėti aš neturiu omenyje ligą. Ta žmogų, kurį reikia izoliuoti nuo visuomenės, kurį reikia uždaryti palatoje ir duoti stiprius vaistus. Ne, aš turiu omenyje žmogų, mūsų pokalbį, žmogų, kuriam liūdna gyventi, kuriam sunku gyventi, kurį kankina nerimas nuolatinis. Ir štai jeigu tas negatyvias mintis žmogus ilgai laiko savyje, neieško išeičių iš to, jis tikrai tampa tuo tikru ligoniu. Jis nueina tuo depresiniu keliu, tos depresinės mintis jį kankina. Tai nereiškia, kad jis depresiją turi. Taip. Depresija tai kas yra, gražus yra apibūdinimas ir tikslus apibūdinimas. Depresija tai yra mąstymas ne į naudą. Ir jeigu mes ilgai tą ne į naudą mąstom, mes tikrai susirgam tikrų ligonių. Šiandien aš noriu ieškoti to išeities, to kelio, išeities į normalų gyvenimą, normalaus gyvenimo kelio. Aš noriu pasiremti būtent Vasaros 5 psichiatrinės ligoninės tų pacientų mintimis. Tomis mintimis pasinaudoti kaip raktukais į tą normalų gyvenimą. Net gal ir būt gražų sukurt galėsim. Bet reikia ieškoti, reikia dirbti, reikia nelaikyti tų savo įsitikintų minčių, kad gyvenimas yra blogas, sunkus ir viskas išprotai. Ne. Pasiremkim to mintim. Tai štai aš pasidalinkim, paieškokim kaip raktuką ir galbūt net tas mintį priimkim kaip veidrodėlį, kad dalis ir manęs yra tame pasakyme, kad ir aš galiu panašiai kažkur, tai yra jau ėjimas į negatyvą. Tai štai, vyras jaunas, sveikas, vyras tvirtas, palatoj sako, ten 5 vyrai ir sako, vyrai mėly, mes visi susirgome namuose ir vėl teks mums ten grįžti. Tai yra kaltinimas mums visiems ir kaltinimas jam pačiam. Reiškia, namuose nesuranda, kaip gyventi normaliai. Vyras su žmona, abu sveiki, sudaro liguistą aplinką, kuri nuveda į tikrą lygą. Susirgome namuose. Reiškia, nuo namų gyvenimo, nuo tos aplinkos, nuo artimųjų nesupratingumo. Taip. Mergaitė graži, jauna mergaitė. Tarp kitko, Vasaros 5 pacientai daugiausiai būna jauni. Išeisiu iš čia, pateksiu tiesiai į durdom. Kaip veidrodis to vyrukų mintis, ne? Išeisiu iš psichiatrinės ligoninės, kur jai atrodo normalu, ir pateksiu į durdom į namus. Koks yra ir kaltinimas, ir nusivylimas. Bet kaip mums gali ta mintis padėti, jeigu mes ją įsiklausom? Ar mes nelaikom, kad namuose čia yra blogai, ar ne? O tai, kai blogai, tai kas yra kaltas? Vyras ir žmona gyvena ir blogai namuose. Kas kaltas? Vyras ir žmona. Žmona ir vyras. O tą supratus, ar ne, kad jie sukuria gyvenimą, kuris kartu nuves, iškankins ir nueis arba vienas arba kitą abu į ligoninę. Ieškokim, čia raktas. Esu psichiatrinėje dėl to, kad noriu pabūti normalioje, mane suprantančių žmonių aplinkoje. Ten kodėl supranta, kodėl ligoniai ten patenkinti? Todėl, kad jie kalba būtent tą pačią kalbą. Jie kalba apie skausmą ir vienas kitą nori paguosti. Mes namuose kaltinimo, ak tu durnas, ak tu kvailas, kaimynas, pažiūrėk, ką padarė, jis ir namus turi, ir mašiną, ir taip toliau, ir vaikus išmoko, ir užsienį išsiuntė, ir taip toliau. Tuo kaltinimu mes padarom žmogų, kad jam namuose tampa kaip pragarai. Taip. Jis nesijaučia normalioje aplinkoje, psichiatriniai toj ligoninėje, niekas jo nekaltina ir jam ten geriau. Taip. Mane supa negatyvų žmonės ir aš susirgau jų ligomis.
Štai negatyvų žmonės, koks mūsų pasaulis. Va tai popiežius pasakė, išprotėjęs pasaulis. Ne. Pasaulis išprotėjęs tame, kad mūsų negatyvi ta informacija eina ir televizijoje, ir radijoje, ir žiniasklaida. Mums duoda negatyvę, kadangi mes priimam labiau. Mes norim, jie nori didinti ražus, nori pritraukti žmonės. Mes patys kalti. Išsijunkim, paieškokim muzikinių kanalų ir kultūros kanalų ir taip toliau. Jei gaučiau antrą gyvenimą, aš vis tiek jį sugadinčiau. Štai, suprantat, mergaitė taip pat jauna pasakius tai. Jei gaučiau antrą gyvenimą, taip pat sugadinčiau. Ji neįsiklauso į savo pačios žodžius, ar ne? Reiškia, jį aš sugadinčiau. Reiškia, į pirmą gyvenimo jis sutinka, kad sugadino, bet neieško išeities. Jį ieško ligonės pagalbos. O pagalba yra tik savyje. Ir Alekseičikas yra gražiai pasakęs, ne? Psichiatras guru yra tas, kuris atskleidžia žmoguje, kad jis yra guru. Štai ieškojimas tik savyje gali padėti. Taip, prabudau ir jau žinau, kad bus bloga diena. Ar mes kartais taip nepasakom? Prabudau, dar nespėjau prasimerkti, jau žinau, kad bus bloga diena. Tai ir ji bus bloga diena. Jau mes nusiteikiam iš karto, taip, ir mums likimas padės. Mums likimas padės, kad bus bloga diena. Iš tikrųjų bus bloga diena. Ir įsijungsim tai ir, tikrai ten, ne, tikrai dabar pūgos, dabar šaltis, ateina žiema, karo grėsmės, ten ir taip toliau, infliacija. Tikrai gerai sakiau, kad bus bloga diena, ar ne? O kiek yra gero ir gražaus. O tą reikia paieškoti, tą reikia padirbėti. Apie tai, aš ir kalbu ir seminarus ir taip toliau, taip. Kodėl? Gerai, tegu būna trumpas, tegu būna tos kelios mintis, aš galiu parodyti, tų minčių galim iki vakaro skaityti, ar ne, taip, ne? Mano viena knyga, ne, pats atsisveikinu su depresija, ar ne? Pats atsisveikinu, aš siūlau pačiam žmogui ieškoti. Ir tos kelios mintis gali, imliam žmogui gali ir padėti. Padėtis pakeisti savo gyvenimą, taip. Dėl ko mes einam to keliu. Ir man labai gražus vienas pavyzdys buvo, reiškia, kada baigėsi ten Alekseičiko grupė psichiatro, mielo ir su kuriuo mielo bendrauti, buvo labai šilti prisiminimai. Kada baigėsi, aš tada pasilieku dar grupelę, kurie nori, sakykime, mano temą, ir tą kartą aš sakau, dabar kas norit likę, dar aš pakalbėsiu apie nakties terapiją, tai yra mano viena iš temų. Ir prieina ten keli vyrukai, keli pacientai, susėdam prie stalo, ir du prieina vyrukai. Ir sako, mums labai reikia, mums labai įdomu, nakties terapija mūsų nemiga kankina ir labai vargsam, bet mums labiau reikia parūkyti. Ir jie išeina parūkyti. Čia yra raktas daugelį žmonių, ar ne? Prioritetas ne aš. Ne aš esu vieną tokią mintį parašęs, jeigu nežinai, kaip gyventi, paklausk interneto. Tai yra sarkazmas. Mes taip ir darom, ne? Kaip, jeigu aš nežinau, kas aš esu, kokie mano gabumai, ko aš esu apdovanotas, kaip man gyventi, kaip aš gyvenu, kaip aš turiu rytoj gyventi, aš klausiu interneto, tai yra dėja taip. Su humoru sakau, bet taip dažnai ir būna, žmogus tik savyje gali atrasti, tai, bet su humoras tai kito irgi gydantis. Taip. Ir paskutinį galbūt mintį, nebetęsiu. Tik būna trumpiau, kartais to užtenka, kad pagautumėt tą, ką aš norėjau pasakyti. Žmogus, ten jau buvo psichiatras, pats psichiatras gydėsi, ir tai nenuostabu, ir kunigų būna gydosi, čia buvo psichiatras, kuris baigė kursus 2 savaičių. Reiškia, kaip pacientas jau buvo, ne kaip gydytojas tarp mūsų pačių. Jis pasakė, dabar aš išmokau gyventi netobulam pasauliu. Čia ir yra visas sprendimas, ne? Išmokim gyventi tame, čia buvo prieš 5 metus šitas sakinys pasakytas, ne? Netobulam pasauliu, dabar jis dar labiau nesutobulėjo, dar labiau nutobulėjo, žemyn tai yra, ne? Dar labiau tai atsirado ir pandemija, ir karai, ir taip toliau. Išmokim gyventi šiame netobulame, net skausmingai, net tokiam išprotėjusiam pasauliu. Išmokim matyti artimą žmogų, galimybės bendrauti, ne? Pagailėkim, jeigu piktas žmogus arba tave keiksno ar tau pavydi, jam bloga gyventi. Neužpykim ant jo,
Nekaltinkim jį, o pagailėkim, jam bloga gyventi. Aš su visais bendrauju, todėl kad aš ieškau tam gyvenimo energijos, gyvenimo energija mano viena iš temų, kursų ir taip toliau. Reiškia, aš ieškau ir aš jaučiuosi laimingas tuo, kad aš ieškau. Man taip pat sunku gyventi, bet tas ieškojimas duoda man energijos ir tada aš negaliu pykti ant kitų, aš galiu pagailėti tą pyktantį. Bet tu turi jaustis pats laimingas. Ieškokim laimės savyje, ieškokim džiaugsmo ir gerų minčių kitame žmoguje ir visame gyvenime. Būkime laimingi, norit tęsti. Mano yra keli jau įrašai, jau čia mūsų 6, atrodo, paskutinis buvo praradai progą nuliūsi, laimėjai džiaugsmą, peržiūrėkit tuos, ne? Perklausykit šitą N kartų, ką dabar kalbėjom. Vot vieną mintį paimkit, ar ne? Vieną mintį paimkite, ne, reiškia, susirgau namuose ir teks vėl grįžti. Ir kurkim namuose ne pragarą, o gražų gyvenimą. Nuo mūsų dviejų priklauso, nuo žmonos, vyro ar vaikučiai, ar tėvukai. Jie visi geri, jie visi tavo artimieji. Ieškokim. Būkim laimingi, kai visada primenu, mano visi kontaktai yra mūsų svetainiai www.3žvaigždutės.lt, kontaktų skyrelis, mane gali surasti, man myla bendrauti, atsakau visus klausimus, kas skambina ir labai laukiu jūsų skambučių. Myla, bendraukim ir tęsim. Sekantį kartą aš norėsiu pakalbėti Alekseičiko principus, vat kaip jūs pataria jo mintis, ne, ko jis pataria savo pacientą. Vat šiandien aš pacientų mintimis, o sekantį kartą už savaitės maždaug aš pakalbėsiu Alekseičiko mintis, kaip jis ieško kelių. Sėkmės, iki susitikimo, būkim sveiki ir laimingi. Šiame nuostabiausiame pasaulyje kito nėra. Yra šitas, ir jeigu tau niekas nepriklauso, tau vis tiek priklauso visas pasaulis. Iki sekančio susitikimo.